kritinės svarbos paslaugos, kurios yra reikalingos kiekvienam Lietuvos gyventojui, jos neturėtų būti vertinamas pagal kriterijų apsimoka, neapsimoka. Kaip galima sakyti, kad trūksta vaistininkų, jeigu ten, kur anksčiau būdavo dvi vaistinės, dabar yra 13 vaistinių. Tai aišku, kad jų trūksta. Ir va tas nežabojamas vaistinių tinklų plėtimasis, jisai ir nulemia, kad mes už vaistus mokam daug, nors teoriškai turėtų atrodyti, kad va, ta didelė konkurencija nu, turėtų kažkokiu būdu paskatinti pigesnius vaistus pardavinėti ar panašiai. Tai, kad leido realiai sukurti oligopolijas, konkurencijos tarybai neužkliuvo. Tai valstybė, kaip ir sakiau, privalo pasirūpinti, kad šitos paslaugos būtų prieinamos, įperkamos žmonėm. Sveiki visi žiūrintis, aš Dovilas Petkus, čia prezidentiniai pašnekėsiai, šalia manęs Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos kandidatas į prezidento postą, Aurelijus Veryga. Aurelijus, sveiki. Sveiki, Dovilas. Aurelijau, iš tikrųjų, šiandien norėtųsi pakalbėti apie valstybinės vaistinės vadinamasis. Tai jau nėra nauja jūsų idėja, jūs tą idėją dėl valstybinių vaistinių steigimo prie mūsų ligoninių kalbėjot ir praeitoje kadencijoje. Kodėl šioje prezidento rinkimų kampanijoje jūs vėl keliat šitą klausimą, kodėl jums atrodo svarbu, kad šalia veikiančių dabar komercinių vaistinių mes vis dėlto turėtumėm ir tokį dalyką kaip valstybinės? Tai tiesa, kad čia nėra nauja idėja ir praėjusioje kadencijoje mes bandėm ją įgyvendinti. Dėja, pritrūkom, jeigu neklystu, vieno balso, berods, kad tos vaistinės būtų atsiradę. Mhm. Ir tada atsirado tokių žmonių, matyt, iki kurių sugebėjo prieiti vaistinių tinklai ir įtikinti, kad čia... Tas vienas lobistų žmogus. Nu, kažkas vat, atsirado toks, kuris tiesą sakant, išdavė valdančią daugumą ir pritrukomės ten to vieną balsą ir nesugebėjom priimti šitą sprendimą. O dėl ko tai yra siūloma, tai na, yra keletas priežasčių. Mano ir ne tik mano manimu, tokios kritiškai svarbios visuomeniai svarbios žmonėms svarbios rytis, kaip medicina, farmacija, odontologija, čia jeigu kalbam apie sveikatą, o rastumėm valstybėje ir daugiau sričių, energetika, susisiekimas kritinės svarbos neturėtų būti paleidžiamas visiškai iš valstybės rankų, pasakant, kad laisva rinka viską sureguliuos ir čia tiesiog paleiskim ir viskas susidėlios savaime. Tai dabar jau tiesiog faktai rodo, kad tai buvo klaida ir aš pabandysiu pasakyti pavyzdžiais, kodėl mes čia turim tiek daug problemų. Nu, pradėkim nuo to, kad regionuose yra vis mažiau ir mažiau vaistinių. Nu, dėl kažkokios stebuklingos priežasties jų ten vis mažėja ir mažėja. Ir lankantis va, dabar su prezidentinė kampanija, važinėjant su komanda per miestelius, jau ne vienam teko girdėti, kad ten vaistinė uždaryta. Žmonės skundžiasi, kad jiems žmonės skundžiasi, nes jiem reikės važiuoti kažkur toli. Mhm. Paaiškinimas, kodėl? Du paaiškinimai. Neapsimoka ir nėra vaistininkų. Mhm. Tai... Na, o dabar pabandykim išsiaiškinti... O valstybinės vaistinės, jūs sakytų, spręstų šitą problemą kažkaip? Tam tikrą prasme spręstų, nes galima sugalvoti mechanizmus, kaip tos vaistinės jų filialai galėtų atsirasti, sakykime, mažesnėse kažkokiose gydymo įstaigose. Šiaip kiekviena ligoninė turi savo vidaus vaistinę. Visos turi. Jeigu yra ligoninė, jinai turi ir vidaus vaistinę. Turi ir vaistininką, ir gal ir ne vieną, nes ligoniam vaistus kažkas turi tiek nupirkti, tiek juos prižiūrėti, tiek išduoti ir taip toliau. Vienintelis, ko šitą ligoninės vaistinę ir dabar egzistuojantį negali, tai jinai negali šitų vaistų parduoti išorę. Negali tiesiog, tą gali daryti tik tai tos, na, kitos, tos viešosios vaistinės, ar kaip jas be pavadintumėm, kurių absoliuti dauguma dabar jau yra didžiųjų vaistinių tinklų rankose. Jos yra supirkinėjamos ir mažosios yra supirkinėjamos, jų jau labai nebedaug yra likę ten, kur vis dar vaistininkas yra savininkas ir po truputį jos yra naikinamos ir tampa tiesiog tinkliniam vaistiniam. Tai dabar ar tikrai, nu pradėkim nuo to, ar tikrai neapsimoka. Tai ar tokia paslauga
turėtų būti vertinama pagal tai apsimoka ar neapsimoka. Tai gal, turėtų būti kaip viešoji. Tai daug kas gal neapsimoka. Nu, yra visokių dalykų, kuriuos mes rasim. Nu, pavyzdžiui, kai kurie maršrutai autobusų gal neapsimoka. Nu, tai ką, palikim visus be susisiekimą, ne? Gal yra kažkokia gydymo įstaiga, kuri kabutėse neapsimoka. Nu, tai palikim žmonės be gydymo. Arba švietimo įstaigos, kurios, apie kurias mes esame užniekėję ir mažesniuose regionuose nyksta dėl to, kad tiesiog krepšelinė sistema baigia jas pribaigti. Tai mes turėjom dabar situaciją, kuomet ir ponas Gintautas Kindurys iškėlė klausimą, ar ne, kuomet pritrūkus vieno ar dviejų vaikų, naikinamos gimnazijos ar taip, ar iš esmės dings ugdymo įstaigos. Tai tokios, nu, tokios, nu, vadinkim paslaugom, bet aš manau, kad tai yra kritinės svarbos paslaugos, kurios yra reikalingos kiekvienam Lietuvos gyventojui, jos neturėtų būti vertinamas pagal kriterijų apsimoka, neapsimoka. Ypač to vyresnio amžiaus atstovama, ne, kuriems be, sunku galbūt jo labiau keliauti, regionuose, ten jie ir vyraujant yra turbūt populiacijos dalis. Tai na, tas apsimoka, neapsimoka regionuose dažniausiai ir paskatina tinklus uždarinėti, nes ten yra nedaug pacientų, nedaug perkančių ir jie kaip ir sako, neapsimoka. Nu, tai va vienas dalykas. Kainos prasme, Aurelijau, tai padėtų tai vat, iki šita, su vat, iki šita, pavyzdžiui. Iki šita aš va dabar ir daisiu. Tai dabar dar vaistininkai, o tada jau kainos. Tai, kaip sako, Lietuvoje trūksta vaistininkų. O kaip jų gali netrūkti, jeigu Lietuvoje yra bene daugiausia vaistinių, nu, jeigu skaičiuotumėm 100 tūkstančių gyventojų ir jeigu lygintumėme su kitomis Europos Sąjungos valstybėmis, tai mes esam tarp lyderių pagal vaistinių skaičių. Bet kur jos visos yra? Jos visos yra rajonų centruose ir dideliuose miestuose. Ten, kur va tiem mažesnių gyvenviečių žmonėm, jos tampa tiesiog sunkiai pasiekiamam. Važiuot reikia 20-30 km. Tuo tarpu rajono centre arba mieste vienam prekybos centre jūs rasit kitą kartą po dvi tinklinės vaistinės, kurios net duris priešais gali būti viena kitų. Ir jeigu paimtumėt skriestuvą ir žemėlapį atsidėtumėt kilometro spindulį, apsibrėžtumėt, tai rajono centre rasit 12, 13, kartais 17 vaistinių. Tai kaip galima sakyti, kad trūksta vaistininkų, jeigu ten, kur anksčiau būdavo dvi vaistinės, dabar yra 13 vaistinių. Tai aišku, kad jų trūksta. Ir kadangi jų yra tiek pristeigta ir jų kabutėse trūksta vaistininkų, kabutėse, nes iš tikrųjų tai jų netrūksta, jų Lietuvoje yra pakankamai, yra sukuriamas toks dirbtinis deficitas, tada jos nedirba savaitgalį, tada nėra būdinčių vaistinių arba jų yra labai nedaug, nu, nes nėra tiek vaistininkų, kad jie galėtų ten dengti paros darbą ir panašiai. Žodžiu, iš gopšumo yra sukuriamas dirbtinis deficitas. Dar daugiau, dabar su kainam. Vat labai geras klausimas. Mūsų žmonės nuvažiuoja į Lenkiją ir sako, tai ten tie vaistai, nu čia kalbam apie nekompensuojamus dažniausiai, tuos, kuriuos žmogus nuvažiavęs, ten perkasi pilną kainą. Ten sako, ženkliai pigiau yra. Kodėl taip yra? Todėl, kad Lenkai neleidžia tiek vaistinius teikti. Tiesiog neleidžia. O kas tas vaistinės visas išlaiko, va, tinklinės? Tai žmogus, kuris eina pirkti vaistinę vaistų arba ten dar kažkokiu tai priemonių, jisai turi suprasti, kad už visas patalpas, kurios brangiai kainuoja, ypatingai tuose moderniuose prekybos centruose, už visus darbuotojus, už visą logistiką, pelną, jisai ir sumoka mokėdamas už tos vaistus. Ir va tas nežabojamas vaistinių tinklų plėtimasis, jisai ir nulemia, kad mes už vaistus mokam daug, nors teoriškai turėtų atrodyti, kad va ta didelė konkurencija, nu, turėtų kažkokiu būdu paskatinti pigesnius vaistus, pardavinėti ar panašiai. Bet čia tiesiog veikia ekonominiai dalykai, nu, kaštai vis tiek yra. Visą taigi išlaikyti reikia, tu gali kaip nori konkuruoti, jeigu tu esi prisisteigęs be proto įstaigų, kuriom klientų skaičius ne tik kad neauga, bet dar ir mažėja Lietuvoje, nes gyventojų skaičius traukiasi, o vaistinių skaičiai panašu, kad mažėja tik regionuose, o miestuose pučiasi, realiai ir išbrangina vaistus. Tai jūs sakytumėt, kad valstybinių vaistinių tinklas šiuo atveju jis padėtų išskaidyti tą vaistinių pasiskirstimą? Ir jisai kelis dalykus galėtų padaryti. Pirmiausia, tai neužmirškim, kad tuose pačiuose ligoninėse, kur dabar
jau yra jų vidaus vaistinė, dažniausiai dar veikia ir komercinė vaistinė. Patalpos yra išnuomotos kažkam komerciniam kažkokiam tiekėjui ir jisai ten savo ir pardavinėja. Nu, žodžiu, žuvingiausiose vietose viskas veikia. Nu, yra sakoma, kad gydymo įstaiga gauna čia kažkokias pajamas už tai, už tą nuomą ir panašiai, bet manau, kad tai nėra tokios pajamos, kurios čia kažkokias problemas keltų, jeigu jų ir negautų. Juo labiau, kad, kaip ir sakiau, pati ligoninė turi savo vidaus vaistinę ir jinai puikiausiai galėtų naudotis tą oficiną, galėtų puikiausiai ten vaistus parduoti išorę. Dabar kaip ligoninės perka vaistus. Čia jau prasideda visokie niuansai įdomus, dėl ko galėtų vaistai ten būti pigesni. Tai dabar vaistinių tinklai, bet ką čia vėl gal žmonėm reikėtų paaiškinti, dažniausiai turi viską. Pradedant gamybą, didmeną, mažmeną, nu žodžiu, viską savo turi. Ir tai yra vadinama ta vertikali integracija, kur kai kuriem nusipirkus netgi ir šeimos klinikas pilnai užsidaro ciklas. Tai reiškia, užsidaro ratas žmonių į pilnai uždarą, tai yra gamyba, didmena, pardavimas ir netgi paskyrimas gali atsidurti vienose rankose. Nu, tai reiškia, tampa praktiškai nevaldomu procesu. Kas jau, nu, sakykime, net ir energetikoje yra suprantama, ar ne, kad ten skirstimas, gamyba turėtų būti atskirta, o čia viskas vyksta, nu, priešinga kryptim, viskas kaip tik tai sukeliauja į vienas rankas. Ir ligoninės vaistinė arba tos sakykime, tokios, nu, vadinkim, valstybinės vaistinės, jos ir dabar įsigyja vaistus arba didžiąją dalį vaistų įsigyja per centrinę perkančią organizaciją. Aiškia, perka per konkursą, įsigyja net ir tokius paprastus vaistus, kurie nebūtinai yra kompensuojami, bet įsigyja, nu, iš to vadinamo katalogą ir įsigyja tikrai santykinai pigiai. Ir čia vėl, kai žmonės sako, nu, tai ten kokie nors gal suprask negeri vaistai. Tai vat, arba ten kažkokie pigus. Tai vat, kas yra labai įdomu, kad žmogus, kai atsigula į ligoninę, jisgi tuos vaistus ir gauna. Nu, jam tokių klausimų nekyla, jie pigus ar jie brangus. Nu, jeigu jam juos paskyrė, gydo, žmogus veiksta. Ir jam visi klausimai iškyla tik po to, kai išeina, jam išrašo ir jis pats turi atėjęs į vaistinę kažką įsigyti. Tai viskas ten yra gerai su tais vaistais ir nu, va, tos įstaigos, juos pirkdamos per centrinę perkančią organizaciją ir galėtų gauti mažesnę kainą ir tą mažesnę kainą nesiekdamos pelno, nes ligoninės pelno nesiekė, jos yra nepelno siekančios organizacijos, išsilaikydamos, pasidengdamos savo kaštus ir galėtų pacientui aprūpinti šitais dalykais. Kaip į pacientus, ne kaip klientus. Be, kalbant apie vaistininkus, šiek tiek galbūt susijant irgi temą, kuri pastaruoju metu irgi labai garsiai buvo nušviečiama viešoje erdvėje, jūs nekartą reagavot apie vaistininkų problemas Lietuvoje, kad vaistininkai, kuomet mes kalbam apie jų trūkumą, ar ne, ir galbūt nenorą versti šią profesiją, tai viena iš priežasčių taip pat yra ir tų komercinių vaistinių spaudimas, kuris dabar išaiškėjo, kuomet vaistininkai yra, na, iš esmės, verčiami į tuos žmonės žiūrėti ne kaip į pacientus, o kaip į klientus. Tikrai taip, ir čia jau patiem vaistininkam baigėsi kantrybė, jie ilgus metus kentėja. Tai, kas dabar vyksta, pagaliau pradėjo kalbėti, susikūrė dar viena profesinė sąjunga, kurios vadovai, matyt, nedirba tinklinėse vaistinėse ir yra laisvi šnekėt, pasidarė apklausą, kuri parodė tokius tikrai tragiškus dalykus. Didžioji dalis vaistininkų prisipažino, kad jų darbo užmokestis priklauso nuo to, ką jie parduoda ir kiek parduoda. Ir kad tai yra susiję su jų pačių prekių ženklais, čia aš neatsitiktinai prieš tai minėjau, kad vaistinės turi ir gamybą savo tam tikrus prekių ženklus, pardavinėja. Ir vaistininko darbo užmokestis yra susijęs su tuo, kiek jisai šitų ypatingai ženklų parduoda. Tai žodžiu, tai yra paversta absoliučiai komercija. Dar daugiau, tai ne tik tai papildai, bet ir vaistai jų ekranuose yra matomi. Nu, pavyzdžiui, žmogus ateina ir perka vaistus, tarkim, nuo temperatūros arba nuo skausmo.
Nu, tai tas pats vaistas ir tam tikslu gali būti naudojamas, tai vaistininkas ekrane tada mato iš karto, kokį dar vaistą jis turėtų pasiūlyti. Kad, pavyzdžiui, dar turėtumėt pasiūlyti ir vaistą nuo kosulio. Nu, tai žmogui gali būti net ir neaktualu. Jis gal tą, sakykime, kokį nors ten ibuprofeną ar paracetamolį perka visai kitais tikslais. Bet jeigu vaistininkas pasako, bet jeigu vaistininkas įsigyja. Pasiūlo, dar jeigu ten su kokia nuolaida supras kortelė ir panašiai, nu čia veikia tokia rinkodara absoliučiai, kuri neturėtų būti taikoma vaistam. Nes vaistas tai yra ne ta prekė, kurią per išpardavimus reiktų pirkt, paskui ten kažkur laikyt ir tada išmest kilogramais į šiukšlių dėžę, kas irgi yra Lietuvoje daroma. Ir finale visa tai yra skirta tik tai tam, kad tinklas uždirbtų kaip galima daugiau pinigų. Tai neracionalus vaistų vartojimas Lietuvoje irgi yra problema, tai kad žmonės jų prisiperka per daug, tada, kada nereikia, paskui jie baigiasi jiem galiojama terminas ir jie yra tiesiog išmetami, o tai yra žmonių pinigų išmetimas. Ir vaistinių tinklam, tiesą sakant, visiškai vienodai, nes jų tikslas yra uždirbti kaip galima daugiau pinigų, nu, nes tai yra verslas. Ir vaistininkai, ką jie sako, mes tiek metų studijavę, farmacija iš tikrųjų yra sudėtingas mokslas, sudėtingos studijos. Sako, mes esam paverčiami nu, tiesiog pardavimų vadybininkais arba pardavėjais. Mūsų visi reikalai susiveda į ten tuos bonusų skaičiavimus. Čia dar neskaičiuojant turbūt kosmetikos, kurią mes irgi kartais pastebim nu, vaistinis. Kartais galima galbūt būtų pateisinti ten, sakykime, kažkokią, žinot, jautriai labai odai ar ten pleiskanom, nu būna šampūnų, kurie ten būna su tam tikrom veikliom vedžiagom, kurie ten tas pleiskanas gribelį sukelianti naikina ir taip toliau, tarkim. Bet kai tai išvirsta į tokią, nu iš tikrųjų, supermarketą, kur ten lūpdažiai, nežinau, kremukai visokie, bet kokie ir taip toliau, kaišėmi tie patys maisto papildai, kurių ten reik, nereik, nesuprasi iš tikrųjų žmogui reikia ar nereikia, nu bet jeigu vaistininkas pasiūlė, nu tai kas čia galėtų ginčytis, ar ne, ir šiaip žmogus ir turėtų pasitikėti vaistininku. Tai va tos ligoninių vaistinės arba valstybinės vaistinės galėtų tapti alternatyva žmonėm, kurie nenori eiti konfliktą su savo sąžinė, nes tą konfliktą tenka eiti pažeidinėti etikos kodeksą, nes vaistininkas turėtų sprendimus priiminėti nuo atsižvelgdamas į tai, kaip jam kaip profesionalui atrodo, ko reikia pacientui, o ne ką nori parduoti jo vaistinių tinklas, kuriame jis dirba. Jis turėtų būti laisvas savo sprendimuose ir daryti taip, kaip reikia žmogui. Kitaip tariant, valstybinės vaistinės duotų tą sąžinės laisvę vaistininkui ir sutaupytų pacientų pinigų šiuo atveju. Iš esmės, taip. Bet, ponia Aurelija, iš tikrųjų, tiek vat, iš konservatorių ir jo atstovo, ypač Antano Matulo, ne kartą jums atskirėjo kritiką dėl valstybinių vaistinių pasiūlymų. Jis sakė, turime mes ir taip daug problemų su ligoniam, eilės, visa kita, o čia dar apsiimsim reguliuoti tokį reikalą, tai maždaug valstybė nespės užsiimti tuo. Taip pat ir iš konkurencijos tarybos atstovai sako, kad čia prieštarautų konstitucijai tokie dalykai. Kaip jūs žiūrite visą tai, nes tarkim ir laisvos rinkos institutas turbūt arba jų atstovai, kurie mėgsta pabrėžti liberalios rinkos privalumus, jie sakytų, na, žiūrėkit, sovietmečiu irgi turėjom viską valstybinį ir vaistinės ir visi kiti tinklai, matėm, kad ta sistema neveikia, labai siekiam tos laisvos rinkos privačių bendrovių, o tai, ką jūs siūlo, tai kas čia yra sugrįžimas į komunizmą, tada valstybinės vaistinės, valstybinės sektoriaus stiprinimas. Kaip jūs atsakytumėt tiem žmonėm, kurie, na, sako, čia jau kvepia komunizmo tokie pasiūlymai? Nu, vienas iš konservatorių pasakė, kad dabartinė sveikatos reforma kvepia komunizmo, bet konservatoriam tai nekliūva, jie vis tiek ją daro. Lipdo įstaigas taip, kaip buvo sovietmečių, konstruoja tokius konglomeratus. Bet jeigu nejakaujant, to labai rimtai tą klausimą atsakant, nu, prisiminkim, kas yra laisvos rinkos institutas. Nu, tai tie, kurie labai prieštarauja. Pažiūrėkim, kas yra jų finansuotojai. Ir rasim ten tuos vaistinių tinklus, kurie ir išlaiko tokius vadinamus think tankus. Ir jie tam juos ir išlaiko, kad galėtų apeiti
lobistinės veiklos įstatymus ir pasakyti, žiūrėkit, ekspertai taip sako, kad šitaip negalima daryti. Tai į juos aš apskritai rimtai nežiūrėčiau, todėl kad tai yra šališki, tų pačių verslų apmokami ir suinteresuoti kalbėtojai. Tai tikrai aš neturiu nieko prieš lobizmą, jeigu jis yra skaidriai deklaruojamas ir sakoma, kad čia yra mūsų interesas, tai vaistinių tinklai turi vaistinių asociaciją ir ten turi kalbėtoją, kuri nuolat už juos ten kalba ir pasisako visokiais klausimais. Tai kai tai yra daroma skaidriai, viešai, viskas yra tvarko. Dabar grįžtant prie to pabėgimo, sakykime, nuo komunizmo, kaip tada ten buvo ir prie ko čia mes bėgom, tai viena iš prielaidų, paleidžiant viską į privačias rankas, buvo, kad rinka viską sureguliuos. Nematoma rinkos ranka. Nematoma rinkos ranka. Tai jinai turbūt ir sureguliuotų, jeigu tas, kuris yra tos rinkos, nu, sakykime, pirkėjas, dalyvis, šiuo atveju tai pacientas, ar ne, jeigu jisai nebūtų silpnoji pusė, jeigu jis nebūtų pažeidžiamas ir jeigu jis iš tikrųjų turėtų galimybę kažką tai ten rinktis, ar ne. Dabar jam sukuriama tik tai tokia iliuzija, kad jis iš tikrųjų gali rinktis, o jis iš tikrųjų yra silpnoji pusė, kuris vadovaujasi eksperto, nuo šiuo atveju vaistininko rekomendacija kaip specialisto ir nelabai turi galimybę pasiginčyti, nes, kaip sako, manau, tai žmonės tegu labiau domisi. O tai tada kokia prasmė yra turėti vaistinės, tai padarom sandėlį didmenos, ten žmonės patys domėsis, tai jie be tarpininkų nusipirks tos vaistus. Tiesiai iš didmenos, nu, vat, kaip yra tos elektroninės parduotuvės, tai ten pardavėjųgi nėra jau. Tai gal ir vaistininkų nebereikia, jeigu viską rinka sureguliuos ir vartotojas turi pasidomėti ir pats yra atsakingas. Tai čia nėra tas rytis, kurioje gali absoliučiai pasireikšti laisvos rinkos kažkoks tai veikimas. Šiandien guminiai batai, nepieštukai, čia netokie dalykai, kur gali paimti tiesiog bankrutuoti, užsidaryti. Nu ir kas čia tokio maždaug, atsidarys kažkas tai kitas. Tai yra kritinės reikšmės paslaugos. Jos negali būti taip savo paliktos ir valstybė turi prievalę konstitucijai nurodyta pasirūpinti žmonių sveikata, garantuoti jiems sveikatos priežiūrą, o farmacija tai yra viena iš sveikatos sistemos elementų. Valstybė negali jo visiškai paleisti iš savo rankų. Ir kas atsitiko, va, dvi sritis yra praktiškai visiškai, nu, beveik su tam tikrom išimtim paleistos. Tai yra farmacija. Ir matom, į ką tai išvirto dabar. Ir konkurencijos tarnybai, tiesą sakant, man įdomu, kaip neužkliuva, kai tinklai susipirkinėjo vaistinės, iš esmės susikūrė oligopolijos, kurios ten, nu, viskas kuom konkuruoja, tai kurią valandą pensininkui bus nuolaida. Nu, tai pas vieną bus 12 valandą, pas kitą 1 valandą, tai jau jeigu nesusitarė, kad tą pačią valandą, nu, kaip ir yra konkurencija. Žodžiu, pas vieną galėjai vieną dienos momentą, pas kitą kitą ir panašiai. Nu, tai yra įsivaizduojama konkurencija, bet tai, kad leido supirkti tokius kiekius vaistinių, tai, kad leido realiai sukurti oligopolijas, konkurencijos tarybai neužkliuvo. Tai valstybė, kaip ir sakiau, privalo pasirūpinti, kad šitos paslaugos būtų prieinamos, įperkamos žmonėm. Ir jeigu mes galvojam, kad visgi esam, nu, tokiu socialiniu rūpesčio modeliu grįsta valstybė, kuri pasirūpina savo žmonėm suteikdama jam kritinės paslaugas, tai tiek švietimą, tiek sveikatos priežiūrą, tai mes privalom šitą sektorių, nu, bent dalį jo turėti savo rankose. Ir kur jisai paima ir išsikraipa, tai, nu, jeigu nebelieka galimybės sažiningai konkuruoti, nu, at, pavyzdžiui, toj pačioj medicinoj. Yra tokių dalykų, kur man keista, kad konkurencijos taryba nekreipia dėmesio. Nu, pavyzdžiui, privačios įstaigos ima priemokas už paslaugas. Viešosios negali to imti. Privačios irgi kaip ir neturėtų imti tam tikrom aplinkybėm, bet labai ten sunku yra sugaudyti, sužiūrėti, bet čia nekliūva.
konkurencijos tarnyboje. Ne? Nekliūva, kad vienas gali naudotis vat, išskirtiniam kažkokiam galimybėm ir tuo pačiu metu smugdyti vat, tą viešąjį sektorių, nusirūpdamas medikus, pasiūlydamas geresnės sąlygas. Bet jeigu tik valstybė pasako, kad žiūrėkit, mes dalį šitos funkcijos turėsim irgi, čia yra toks kaip garantinis tiekimas, nu aš kitą kartą pajokaudamas sakau, čia yra kaip suskystytojų gamtinių dujų terminalas. Tu turi galimybę nusipirkti pigiau, turi galimybę realizuoti, nes valstybė iš esmės vaistinių srity turi viską išskyrus mažmeną. Nu tai reiškia, turi didmeną, turi tą centrinę perkančią organizaciją, per kurią galėtų pirkti, turi netgi ligoninių vaistinės vidaus, nu tai taip, jos ten yra tokios dabar nepritaikytos išorę parduot, bet kaip ir sakiau, galima pasibaigus sutartim tiesiog nebenuomoti oficinos ir turi net ir oficiną, net ir pinigų jokių įdėt nereikia, o aš manau, kad ir vaistininkai liktų ten tie patys dirbti, kokiam ten prasmė kur nors bėgti. Tai yra ta vieta, kur žmogus pirmiausia eina pirkti vaistų ir šita vieta vienintelio dalyko dabar ir negali parduoti vaistų. Tai va vienintelio elemento ir neturi. Čia kaip sakykime, mes turėtumėm galimybę siurbt naftą, ją perdirbt, žodžiu tiekti, bet negalėtumėm parduoti. Bet viskas, ko mums reikia, mes turim, galim atsivežt, galim šios ką nors pagamint, bet negalim parduoti. Ta būtinai turi daryti kas nors, kas yra pelno siekiantis. Tai vien žinojimas, kad gali atsirasti va tokia alternatyva, varo siaubą vaistinių tinklam. Nes ką reiškia, jeigu atsirastų alternatyva? Dar daugiau mesgi įteisinom nuotolinę prekybą vaistais. Tai ką tai reiškia, jeigu atsirastų kur nors vat, alternatyva įsigyti pigiau vaistų, kuriuos dar gal ir namus pristatytų ir atvežtų. Tai kas pirks, tada ten užbrangiai, kur tau dar ir smegenis išplauna ir prikiša tau dalykų, kurių ten reikia ir nereikia. Tai Aureliu, mes galim galų gale tiesiog vardinti visą eilę privalumą, ar ne, tos valstybinių vaistinių pasiūlymą. Tai yra ir prieinamumas, ypač regionuose, kurio taip dabar trūksta, ir realios konkurencijos užtikrinimas farmacijos srityje. Tai yra kainų reguliavimas, ar ne? Tai yra požiūris į pacientą. Žmogų kaip į pacientą, taip, ne kaip į klientą. Tai yra vaistininkų sąžinės klausimas, ar ne? Visa eilė klausimų, kurie na, tikrai svarbus žmonėm ir jie ir turbūt žiūrėdami mūsų laidą sako, na, taip, gera mintis, tikrai balsuotumėm už Aurelijų su šia idėja, bet kas galų gale leidžia jums sakyti, kad šiemet va, per šią rinkimų kampaniją, kai jūs siekėt prezidento posto ir šiais rinkiminiais metais, kad yra realu pasiekti šitą sprendimą, kad iš tikrųjų šiemet viskas gali pasikeisti taip, kad ta idėja pagaliau taptų realybę ir nei ta konkurencijos tarnyba nesutrukdytų tam, nei kiti procesai, kad iš tikrųjų žmonės balsuodami už jūs turėtų tą viltį, kad tos vaistinės atsiras. Tai prielaida yra labai paprasta, reikia neužmiršti, kad rinkimai bus trys, ne vieni. Ir jeigu norim kad šita konkrečiai idėja būtų įgyvendinta. Labai svarbu, kad žmonės rinktųsi tuos, kurie panašiai galvoja, eidami balsuoti pirmus ir trečius rinkimus. Tai yra prezidento ir parlamento rinkimuose. Nes tam, kad tokia priemonė būtų įgyvendinta, reikia pakeisti statymą. Ta įstatymą keičia Seimas. Aš minėjau, kad jau tokių bandymų būta. Bet dabar matyt, kad matant sisteminės problemas, aš norėčiau tikėti, kad motivacijos Seimui priimti tokį sprendimą būtų daugiau, jeigu Seime bus politinės jėgos, kurios mano, kad valstybė visgi privalo imtis atsakomybės ir užtikrinti, kad tokios paslaugos žmonėm būtų prieinamos, o ne viskas būtų atiduodama į privačias rankas ir tada išvirstų lūpdažių parduotuvėm arba odontologijos paslaugom, kurių lietuviai patys nebeįperka ir skrenda į Turkiją gydytis dantų. Tai tada, ką mums reikalinga visa šita sistema, kurios mes patys jau nebesugebam įpirkti ir nebesugebam ją naudotis. Tai taip neturėtų būti. Tai žmonės, kurie nori, kad šita idėja būtų įgyvendinta, jie turėtų ir balsuoti už tuos, kurie kelia šitą idėją ir
Tai nėra mano vieno mintis, aš kadangi esu kandidatas iškeltas Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos, tai jinai kaip politinė jėga prisima atsakomybę, kad jinai tokį sprendimą Seime vėl bandytų priiminėti. Tad svarbu, kad žmonės, kurie ateis balsuoti, palaikytų ir tuos žmonės parlamento rinkimuose, kurie irgi galvoja taip kaip aš ir galvoja, kad valstybė turi imtis atsakomybės ir įgyvendinti šitą sprendimą. Kągi, Aureliu, ačiū šiandieną Jums už pokalbį, ačiū visiems žiūrovams, kurie matėt mūsų laidą, čia buvo prezidentiniai pašnekesiai. Aš Daugas Petkus kalbinau Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos atstovą, kandidatą į prezidento postą Aureliu Verygą. Ačiū visiems, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų. Iki. Iki. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.